Labas, sveikas atvykęs į Space Barcelona. Pas mus gali įsigyti kompiuterių žaidimams, konsolių, įvairios periferijos kaip ausinės, klaviatūros, pelės ir visas gaming aksesuarijos. Trumpai tariant, jei esi gameris, užsuk pas mus ir tau apsirgs galva. Turime ir kepurių. Mačiu ten numesgi. Ir džemperio. Ir tokių turim. Turime ir tokių kuprinių, kurios puikiai tinka susidėti aprangai kūno kultūrą arba bėgti iš pamokų. Šita puikiai tinka kamufliažui pasislėpti krūmuose. Taigi, jei esi vilnietis, užsuk į mūsų saloną esantį Ogmios mieste ir pats viską rasi. O jei ne, jau visko iškok mūsų svetainėje spacebar.gg. Iki!